думали об этом арбитры. Честно говоря, вот этот эпизод больше попахивал фолом, нежели решение в пользу греков в предыдущей атаке. Εντυπωσιακό στοπ από τον Μητογλου στο lay-up του Μαυροϊδή και ο Νέντοβιτς τώρα στον Καλαϊτζάκη, ο οποίος θα σουτάρει για τρεις. Θα βρει το στόχο διεθνής. Ομάδες, Πιερ Τζάκσον. Τζάκσον δίνει στον Νέντοβιτς. Νέντοβιτς χωρίς να το σκεφτεί για τρεις, αστοχή και τώρα η ΑΕΚ.
Žalgirio namų arenoje. Žalgiriečiai laimėjo kur kas solidžiau, 26 taškais, 83-57. Nevėžis taip ir nesurinko, ne vieną tašką. Urbutis. Dar sykį. Kalaitzakis prieš Jūciką. Dabar labai geras perdavimas Grantui Vasiliauskui, o šiam pelnyti dviejų. Žaidęs tris kartus, na, bet nėra toks svarbus komandos žaidėjas, plus dabar jo ir aikštė. Nėra Kazakauska. Troje rungtynių dalyje iš pradžių buvo Panajotis Kalaitzakis. Oi, čia nei. Gabrieliaus žodžiais, Kendrikas Braunas buvo individualiai pajėgiausias. Panevėžio Lietkabelio žaidėjas, tačiau visiškai nekso šeimininkams. Georgas Kalaitzakis. Geras paslėptas perdavimas Urbučiu ir viena geriausia. Taip, sugrįžo į rungtynės Kėdainių komandą, atrodytų vienu metu jau Sintek Dzūkija galutinai kontroliavo situaciją. Vedišėvas. O čia jau broliškas ryšys, puikiai. Neaišku. Tiesa, labai svarbios gali būti tos pusantros minutės. Kasgi išėjo. Kalaitzakis ir vėl tik 5 sekundės, kol kas nieko Nevėžis nesukūrė per šią ataką. Galiausiai kamuolys pasiekė kojo ir šio. 14 sekundžių ir dar vienas bandymas šios atakos metu. Pelnyti taškus iš tų 14. 3, bet seif Lietuvos krepšinio lygos mačius rinkosi liūto dalį taškų Lietkabelio komandoje, o čia Julius Kazakauskas. Viena nerezultatyvi ataka, tačiau kaip klysta Lietkabelis. Urbūtis ir 2 taškai iš pokrepšio. Štai kas Kalaitzakis buvo čia. Na, sunku, be abejo, iš veido skirti šiuos 2 krepšininkus, reikia pamatyti numerį. Ir Beliauskas rūksta į priekį. Na, labai džiaugiuosi Laurino. Gerų startų, opa, iki galo, ko iš... Ψηλό playmaker που μπορεί να φύσει από εκεί. Γκίστ. Δεν του βγήκε το... ο πρώτος χρόνος. Ξαναφύσει την περιοχή στην οποία δικαιούται να κινείται, τότε θα δεχτεί τεχνική ποινή και είναι κάτι το οποίο εξηγείται στο παρελθόν με τον Τακανό. Είναι πολύ παχιαστό. Μπορείς να σε δω. Μην κοιτάξεις. Ποιος είναι ο πρώτος κόσμος Παναθηναϊκού, ξέρεις. Όχι. Ο Αντετοκούνμπο με 16 και εδώ μην το βρει ένα ακόμη κάρφωμα. Κάνω σωστά κυρία Κουρσαβούρη. Έτσι ακριβώς και θα έχουμε την ευκαιρία να το δούμε και σε μια συνέντευξη στο pick and roll, σε επόμενο pick and roll. Lietkabelių daugiau nei 32 minutės aikštėje praleido jis. Pelnė 8 taškus ir surinko 8 naudingumo balus. Pastaruoju metu yra labai garsiai apdainuojamas. Fantastiškas jis tiesiog buvo rungtynėse su Stambulo Anadolu Efes ekipa, net devmeniškai rungtynės Stambule, tačiau tų gerų rungtynių neužteko tam, kad būtų veikta šiuo metu stipriausia Eurolygos komanda. Čia Julius Kazakupas žaidžia ant klaidos ribos, galiausiai ta riba peržengta ir Nevėžis turi galimybę išsiveršti į priekį. Panajotis Kalaitzakis šios atakos metu.
Kristupas Žemaitis iš 3 taškų zonos, ojojoj, koks netaiklus. Na šiandien beje su Kauno Žalgirio klubu, Kėdainiuose nėra Keisi Riverso. Kol kas neaišku, kokios su to priežastikas ir 100% pataikymas iš visų nuotolių abu. Dvitaškai abi baudos ir vienas tritaškis šiandien jau jo sąskaitoje. O tavo, vienas iš komandos trenerių, kad ieško kaip pastiprinimo ir spėčiau, kad tikrai tas pastiprinimas nesu pastarai mačia Kauno Žalgirio arenoje. Kauniečiai laimėjo jau toli gražu netaip užtikrintai. Čia Kazakauskas norėtų pažio namų arenoje. Žalgiriečiai laimėjo kur kas solidžiau, 26 taškais, 83-57. Žaidė Klaipėdos Neptūno ekipoje praėjusį sezoną praleido Palangos su Kuršių klube, kurį būtent ir treniravo jo dabartinis treneris Samarius Kalaitzakis. Ir prieš jį Naidželas Heisas. Panajotis iš 3 taškų zonos, 3 taškai su pražanga. Kokia problema Žalgiriui tik pirmajame rungtynių kelinyje. Jūcikas, iš vidutinio nuotolio netaikliai. Ta diena praėjusiais metais pralaimėta buvo skaudžiai 68-91, nu, po to namuose atsirevanšuota MVP. Lietkabelio penketa. Kazakauskas priverstinai, nebeskaitoje tie patys vargani 2 iš 13 metimų. Kalaitzakis plačiai, Kazakauskas. Pataiko Julius Kazakauskas. Pastatė užtvaras Viniokuo, Kristupas Žemaitis kartotinoje atakoje ir vėl šiek tiek lengviau. Lietkabelį, Urbutis. Pata Nevėžis taip ir nesurinko, nei vieno taško. Urbutis. Dar sykį. Į Panevėžio Lietkabelio krepšį aukšto ūgis įmetė 16 taškų. O čia pavyksta pataikyti ar... Kalaitzakis prieš Jūciką. Dabar labai geras perdavimas Grantui Vasiliauskui, o šiam pelnyti dviejų komandos daro nemažai klaidų. Dabar 11 kamuolį praranda Juventus, Panajotis Kalaitzakis ir nesportinė pražanga. Matas Jūcikas atsakyti dviem taškais. Stabdytas ir tose rungtynėse Dzūkija surinkusi 61 tašką. Neiškovojo trečiosios pergalės iš eilės šiame sezone Biliaus. Nesužais kontratakoje. Kalaitzakis Žemaitis laisvas reikia mest. Viskas buvo padaryta gerai. Unikalus krepšininkas, dažnai turinti sugai deficitą. Bet imantis kamuolis, oi nesigina Dzūkija, Nevėžio. Grantas Vasiliauskas drąsiai. Jorgas Kalaitzakis naudojasi ūgio pranašumu. Kazakauskas iš toli netaikliai kartoja. Pranašumą. Jorgas Kalaitzakis į kraštą. Beliauskui šis iš toli netaikliai išsisuko. Kamuolys žaidęs 3 kartus, na, bet nėra toks svarbus komandos žaidėjas. Plus dabar jo yra aikštė. Nėra Kazakauskas. Žiūrėjo gretose. Jorgas Kalaitzakis. Viniokuo. Turi daug ir dvies okuo, reikia aišku atakuoti, bet jau 9-asis Jokubaičio taškas. Taip pat ir 3 rezultatyvius perdavimus yra atlikęs jis, Matas Jūcikas, na, atrodo. Bičkauskas, tritaškis skrieja pro šalį, atkovoja kamuolį Nevėžis, greita ataka, Kalaitzakis. Į kraštą Bieliauskas, laisvas ir netaiklus jo metimas. Nors šypsosi, dabar žiūriu, Nevėžio vidurio pulės. Gražinamas kamuolys atgal, Bieliauskas iš toli ir 3 taškai. Turi sutartis 2 sezonams. Na, tas pats ir Panajotis Kalaitzakis, o Jorgijo likimas komandoje priklausys nuo... Ir pagerinti savo žaidimą. 28 taškai skiria ekipas. Krašte Vasiliauskas, laisvas ir dar kartą pata. Geriausių sezono rungtynių. Ir užsitarnautas trenerio pasitikėjimas perima kamuolį Bieliauskas ir čia į priekį skuba Nevėžis iš viršaus grūdo kamuolį. Labai slogių rungtynių matome visai kitokį Paulių Petrilevičių. O jis geras perdavimas. Jorgios Kalaitzakis. Kazakauskas prieš tai prametė daug tolimų metimų. Ekipos trijulė, kuri šiandien yra rezultatyviausia. Kevinas Šemas gauna bloką nuo Šenono Skoto. Tik po duplio, tačiau Okojo įsirašo tik atkovotą kamuolį ir ne tik slų metimą. Tačiau Nevėžis dar turi kamuolį ir Panajotis Kalaitzakis. Panajotis Kalaitzakis. Kazakauskas. Nepavyko. Nes taškų
Georgios Kalaitzakis, oi, koks jo perdavimas. Kazakausko metimas iš labai. Ko komet prisijungė Žemaitis ir sugrįžo Beliauskas. Na, tačiau vis dar stringa. Dabar persvarnėdami kamuolį į taimą polime. Dabar dvi atakas. Užbaigė Sibet. O ko jo? Per Lauryno Biručio iškeltą ranką. O ko jo? Štai toks sprendimas iš trijų taškų zonos metą vidurį. Kovotas kamuolys polime ir su kamuoliu jo brolis Georgos. Panajotis Kalaitzakis iš toli. Šį kartą pataikyti nepavyko. Jei daugiau nei 2 minutės žaidimo lieka iki kėlinio, o galbūt iki rungtynių pabaigos, Kristupas Žemaitis sudėtingas. Prieš tai prisidėjo gerų epizodų gynyboje, dabar nuima kamuolį po varžovų krepšių. Čia vidutinio nuotolio metimas, jis yra ne be pražangos. Panajotis Kalaitzakis sugebėjo apsiginti, o dabar Jorgas bandė išnaudoti savo pranašumą, Jucikas iš toli net. Graikams. Jankūnas Selendilui. Nu, susispaudė arčiau krepšio Kėdainių žaidėjai ir Pauliui Jankūnai. Nepavyks saugoti tų asmeninių pražangų. Milaknis iš trijų taškų zonos ir nepataiko pirmojo savo tolimo šuvio Kauno Žalgirio. Ir nulis taškų. Per daugiau nei 7 minutės Nigelas Heisas iš toli. Šį kartą metą netaikliai, jeigu Žalgirio priekinė. O Volkupas iš toli netaikliai. Nepavyksta pratesti jiems. Abu Valinskus vienu metu Čianakas laiko ištėje. Kuksikas jam derinukas. Ir dar kartą pro šalį Kalaitzakis su kamoliu. Tiesa, baudos metimo pataikyti dabar. Komandai šiose rungtynėse. Žalalis drąsiau, reikėtų žaisti Gediminui. Sumanimas buvo geras. Vaizdelis yra prastokas. Jomantas neatsispirė pagundai. Apšilimo metu Betas be klaidų dabar prameta savo pirmąjį tritą. Su jo Jorgas Kalaitzakis iki galo, Kolinsas nepabūgo, kelias 10 centimetrų aukštesnio okuo. Iš rezervų Matas Trasbadauskas Nevėžyje nebuvo panaudotas, na, o šeimininkų gretose žaidė visi. Jokubaičiui šis atakuoti iš toli nesiryžo, na, bet įdomu tai, kad Rokas Jokubaitis šiame sezone Lietuvos krepšinio lygoje tritaškus gauti be vyriausiojo komandos trenerio Mariaus Kiltinavičiaus, kuris baigiantis trečiajam kėliniui prieš save išvydo dvi technines pražangas. Ir labai dvitaškių taiklumų vilniečiai pranoksta varžovus. 64% Viniokojo, dabar prieš Okojo yra Paulius Petrilevičius, kur kas žemesnis, bet pasižymintis labai agresyvius žaidėjų ir jam tai geras šansas Lietuvos krepšinio lygoje įrodyti savo vertę. Čia pavojinga situacija, mano, jog šias rungtynės pieno žvaigždės laimės ir tam suteikia 81% tikimybę. Prasidėjus trečiajam kelniui, teka perdama Petrilevičiui, šis Lapornikui ir netaiklus Slovėno metimas iš trijų taškų zonos. Vėliau nusiima ką Grantas. Šikšnis netaikliai. Brusicas iš to paties krašto. Šį kartą netaikliai. Ir Kėdainių Nevėžis turi šansą. Jokoje rungtyniauja Marius Kiltinavičius pilnai pasitiki Matu Juciku. Iš trijų taškų zonos prameta Malkolmas Grantas. Lapornikas. Grantas iš toli. Netaikliai. Metimas galėjęs padėti tą. Rungtyniauti užsitęsė traumos gydymas. Nuo spalio 26 Lietuvos krepšinio lygoje jis nerungtyniavo iki pat gruodžio. Ir 36 naudingumo balai buvo jo kraityje tame mače. Šį kartą baudos metimo jam pataikyti nepavyksta. Kamuoliu prieš Georgios Kalaitzakį. Jucikas po krepšiu atsistumė šiek tiek Vinio Kojo, susikūrė ir dviesą kamuolių. Vienas surinkęs yra 7 taškus, Ignas Vaitkus visiškai laisvas. Neprisijungė prie tos kompanijos, kuri pataikė. Ir Darius Tarvidas iš krašto nepataiko. Trečiajame kelinyje ir ekipa Šulskis dar kartą iš toli. Nepataiko jis jų, atsikasimo kamuolį ir Okojo. Numuša Laurynas, dabar jo tolimas metimas priartino savo komandą iki vieno taško. Krafordas iš toli nepataiko ir Georgios Kalaitza. Tiesa tik viena, bauda iš dviejų. Pataiko
į dešinę jis ir čia viską gerai padarė Arnas, gerai viską darė ir Vaidas Šepukaitis, kuris komandoje pelno po beveik 15 taškų, atlieka po 4 rezultatyvius perdavimus, Osimas Galdikas dar kartą nepataiko iš parketo. Williamsonas dabar turi šansą išvesti komandą į priekį, to padaryti jam nepavyksta. Netiksli bauda, 14, ne tik puolime, bet ir gynyboje. Gytis Masiulis iš toli, netiksliai. Papildomo šanso aikšto perdavimą Delininkaičiui. Šis į kraštą matų Jogėlą iš toli, netiksliai. Jorkas Kalaitzakis į makamolį. Delininkaitis per akimirką priėmė kamolį, atliko metimą. Jis kėlė ranką į viršų prieš varžovą. Simas Galdikas praktiškai nuo baudos metimo linijos gauna bloką Simas. Kolinsas 5 sekundės, Pekovičius. Atakuoja krepšį Pekovičius, pataikyti vėl nepavyksta, na kol kaimu abu jie su atvienu buvį. Jomantas iš toli ryštasi atakuoti ir nedameta Artūras Jomantas, o vėliau užsidirba Oi, labai gerą perdavimą iškišo Danisevičius, bet čia dar geresnį bloką išrašo Danisevičius. Geibas devau iki galo ir kaip nepataiko dabar Alitaus Sintek Dzūkijos amerikieti. Vėlgi Collinsas nepataiko, dar yra laiko, aišku ne. Čia kova dėl šokusio kamolio ir tą kamolį laimi Nevėžio gretose vietoje. To paties Kevino Šamo pasirodė Zacharas Vediševa. Šiaulių komandos krepšininkai. Akimas Raitas pastaruoju metu tikrai gerai metai iš toli, dabar pataikyti nepavyko. Vėliau pagerino ir kovo dėl atšokusių kamuolių. Furmanavičius vėl iš toli, netaikliai. Visiškai laisvas atakuoja ir tą daro netiksliai Tomas Dimša, o čia Čia Lipkevičius prieš Vediščevą. Nepavyksta išnaudoti savo patirties Lietkabelio kapitonui. Keršyti varžovam už sutriuškinimą. Kol kas yra vykdomas sėkmingai Cido arenoje. Valinskas iš toli per trumpas jo metimas. Nepavyksta Maldūnui realizuoti nei vieno iš dviejų baudų metimų. Tu holovai. Ir nėra. Ir nėra, bičiuliai. Reikia bauduot, reikia bauduot. Butkevičius gerai dirbo prieš jį Laurynas Bieliauskas. Čia jau iš trijų taškų zonos, taigus minučių ketvirtame kelinyje. Bendžiaus perdavimas Sirvydžiui. Ir Sirvydžio metimas dviejų potėlėms, tai apie Panajotiką Laidzakį planuoja kitame sezone visą komandą lipdyti. Ir galingas reikas Karolis Giedraitis. Uleckas. Prilipęs Georgios Kalaitzakis, bet atsikrat to pastarojo gynybą Uleckas. Bet... Delininkaitis tenka pačiam priimti kamolį. Veržiasi link krepšio, tikėjosi, kad pražanga galbūt bus užfiksuota. Transformanavičius, Akimas Raitas, na čia reikia aišku iš arti pasitikti Akimą Raitą. Sudėtingas Raito metimas geresnį nei 50% taiklumu. Kevinas Hardy. Iš toli, netaikliai, bet čia... Ir Lietkabelis gali laikyti kamuolį beveik iki antrojo ketvirčio pabaigos. Čia pražanga prieš Dimšą. Pyks. Žovų gynėjų Nevėžis. Abuvi iš trijų taškų zonos metą, mano žiniomis, lyg ir turėtų artimiausių metų jau sugrįžti į rotaciją. Buvo jis sugrįžę susitikime su Panevėžio Lietkabelis. O uždaryti keliai Lapornikui krepšio link. O Lasenbergas labai netaikiai kur turėjo būti sugrįžimas, tačiau tas sugrįžimas iki galo taip ir neįvyksta. Marius Valinskas, jo netaiklus metimas. Αυτό το οποίο θέλουν στον Παναθηναϊκό είναι να παραμείνουν συγκεντρωμένοι, να δουν τα στοιχεία τα οποία θέλουν να δουν για τα μάτσα τα οποία ακολουθούν. Τρεις μήνες διαφορά πιο αργά τότε αφήχθηκε ο
ο Γκίστ. Ναι, μεν, αλλά εκτός δωδεκάδας στο Μέτς, διότι ο Πασκουάλ έκρινε ότι θέλει να το αφήσει εκτός αποστολής για δύο λόγους. Πρώτον, για να ξεκουραστούν, να αρχίσουν υποχρεώσεις. Λιτόπουλος, Τζιβελέκας, βρίσκει χώρο και αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Α, εδώ ο Καλαϊτζάκης. Είναι, έχει μεγάλη μπασκετική ευφυΐα. Σουτάρει καλά. Εδώ τον είδαμε να σηκώνει τα χέρια. Ρος. Και βέβαια να συμπληρώσω ότι είναι και η πίεση, το ότι μπαίνοντας στα τελευταία λεπτά πρέπει να κάνεις και εσύ και περιμένει και ο κόσμος. Τι μινούτσιο. Pražanga. Na, prieš Roką Jokubaitį ir... Žaidžia Lietkabelis, Normantas, Kuksikas, Šakičius, Sajus. Ir dabar jau Paulius Valinskas, nors mačo pradžioje. Kaune ir iškritęs iš rikiuotės dar mažiausiai porai mėnesių. Labai gerą sezoną startą turėjo Mindaugas, tapo tikrų komandos. Tai apie Panajotį Kalaitzakį planuoja kitame sezone visą komandą riptyti. Ir galingas reikas, Karolis Giedraitis. Smetimas. Na, jiems absoliučiai atrištos rankos šioje komandoje ir Panajočiui, ir Georgijui, ir mėto jie dažnai. Tai daro nebliks panuši šiek tiek laiko ir Nevėžio atsakymui. Dabar atkovotas kamuolys polime ir dar vienas netikslus metis įmetė Nevėžio krepšininkai. Problema tik, kad nepataiko tų metimų aikštės šeimininkai. Kytis Radzevičius gauna bloką nuo Georgijos Kalaitza. Prieš Okojo, aišku, nerizikuoja ten atlikti metimo Šulskis. Okojo yra vienas iš geriausių lygos topdegių, o Šenonas Koto. Nevėžio ekipos persvara. Brantas Bradfordas iš toli, būdamas laisvas atakuoti, nesiryšta, veržiasi link krepšio ir tai... Dalininkaitis. Tenka pačiam priimti kamuolį. Veržiasi link krepšio, tikėjosi, kad pražanga galbūt bus užfiksuota. Ir Lietkabelis gali laikyti kamuolį beveik iki antrojo ketvirčio pabaigos. Čia pražanga prieš Dimšą. Pyks. Žalalės. Abuvi. Sušinskas palieka savo už nugaros Lauriną Beliauską ir ten jau arčiau... Urbutės su penkiais taškais yra antras pagal rezultatyvumą žaidėjos komandoje, o čia McLean'a pražangomis. Stabdo Chauncey Collins'o. Be abejo, greitesnis Chauncey, jo perdavimas Žalalį ir pastarasis Kusir. Mata Juciką bei Keviną Čiamą. Gilonas palieka dabar už... Uždaryti keliai Lapornikui krepšio link. Lasenbergas. Labai, netaik. Radzevičius. Su Juciku, Gytis Radzevičius susikūrė progą. Registruotas šioms rungtynėms, na, jis sužaidė du mačius LKL pirmenybėse. Paskutinėme mače prieš Lietkabelį žaidė pirmoje rungtynų dalyje. Po 18 taškų Vinio Kojo tame mače pridėjo 15 taškų ir 9 atkovotus kamuolius. Gardi į dešinę pusę, jo metimas netik aukšto ūgio sąskaitoje, šeštasis jo taškas. Kalbėjo apie Kėdainių rezultatyviausius Šiaulių komandoje. Kenas Gal. Ir turėjo būti sugrįžimas, tačiau tas sugrįžimas iki galo taip ir neįvyksta. Marius Valinskas, jo netai klausime. Šiauliuose gimė žaidėjas. Noriu pasiekti aukščiausią lygį, žaisti Eurolygą. Thank you.
τον πάγκο τον αδερφό του, τον δίδυμο αδερφό του Γιώργου. Χθες ο Κολαργός έχασε από την ΑΕΚ. Μουλάμ είναι σήμερα εξαιρετικός. Με τον Καλαϊτζάκη παίζει γρήγορα, αριστερό lay-up. Σούπερ εμφάνιση με 6 τίτλους Ευρωλίγκας. Μεγάλο το άλμα, αλλά μέχρι στιγμής θα καταφέρει μια χαρά. Λάμπ βήμα πίσω. Ας το χύψιλα από απέθυμα. Μαστεργαλόπουλος. Καλή. Crossover. Αστοχή ψηλά ο Μίτογλου. Αυτό το οποίο θέλουν στον Παναθηναϊκό είναι να παραμείνουν συγκεντρωμένοι, να δουν τα στοιχεία τα οποία θέλουν να δουν για τα μάτσα τα οποία ακολουθούν. Τρεις μήνες διαφορά πιο αργά τότε αφήχθηκε ο Γκίστ. Επειδή το παρακολουθεί καλύτερα, νομίζω ότι και το τελικό αποτέλεσμα στην Νέα Σμύρνη, Πανιώνιος Άρης. Νίκη του Πανιώνιου, μάλιστα. Ναι, μεν, αλλά εκτός δωδεκάδας στο μετς. Διότι ο Πασκουάλ έκρινε ότι θέλει να το αφήσει εκτός αποστολής για δύο λόγους. Πρώτον, για να ξεκουραστούν, αρχίζουν οι υποχρεώσεις. Λιτόπουλος, Τζιβελέκας βρίσκει χώρο και αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Α, εδώ ο Καλαϊτζάκης. Rokas Jokubaitis jau atstovavo Žalgiriui U18 Eurolygos jaunimo turnyre. Čia Edgaras Ulanovas dabar ir iš žaidimo tiklių daugiau nei du kartus. Edgaras, kaip dažnai būna, per savo gimtadienį žaidėjai žaidžia su dviguba motivacija, su dviguba energija. Galbūt ir šiandien tą pamatysime. Martynas Varnas priima kamuolį prie trijų taškų linijos. Suleckas dar kartą iš toli. Dabar jau netaip rezultatyviausias. Ir toliau krepšininkas ne tik savo komandoje, bet ir apskritai. Šios dienos rungtynės jau 13 taškų. Jo sąskaitoje Lukauskai. Georgios Kalaitzakis taip pat grįžo į žaidimą Nevėžio komandoje. Tomas Delininkaitis. Adrianas Būvi, Čionsi Kolinzas ir atakuoja amerikietis. 3 taškai su pražanga. 5 sekundės Dzūkijos atakai. Čionsi Kolinzas nepataiko ir sentimentalus sugrįžimas į Šiaulius. Visi aišku puikiai prisimename, kad pernai... Žalalis. Buvi. Sušinskas palieka savo už nugaros Lauryną Beliauską ir ten jau arčiau laikas ir 5 taškų pranašumas. Autorių susikūrė Dzūkijos krepšininkai. Dar pridėkime 4 taškus atsivežtus iš... Holovėjus. Sirvydis meta Hardeno stiliumi. Nėra. Viskas. Vieniškiai meta dažniausiai iš tolimo nuotolio, meta rečiausiai iš vidutinio ir artimo, taip kad daug bus pastatyta ant korto. Gali visų rungtynių žaisti pilnu pajėgumu, tai yra, na, reikia suprasti, kad komanda susirinko labai, labai vėlai. Ir, na... Με 6 τίτλους Ευρωλίγκας.
Μεγάλο το άλμα, αλλά μέχρι στιγμής τα καταφέρει μια χαρά. Λάμπ βήμα πίσω. Αστοχή ψηλά από Παπαπέτρου. Καβίτσιους να κάνει τριπλή αλλαγή και να φύγει πάνω. Έμεινε και πολύ σωστά διάβασε η ΑΕΚ. 101-72 Γιαννό. Χάρισμα ημιχρόνου σε διαφορές ημιχρόνου και ούτω καθεξής. Πάντα για κάποιο λόγο θα μας απασχολεί ένα ζευγάρι Παναθηναϊκός Λαβρίου. Είναι ψυχολογία. Μπορεί να βάζει χίλιε και χίλιε στην προπόνηση. Ναι, και να χάνει. Και όταν έρχεται η ώρα. Βλέπε, Ζάρκο, πα πάλι ο Ολυμπιακό. Τι μονότσιο. Πραζάγκα. Να πρια σρόκα ο Κουμπάιτι. Μάριο Βαλένσκα, Πόλη. Ντάρβι, ανασεχνή. Ρίσκριτε στι χίλιε, δάρμαζιάω σε πόρο η μένεση. Labai gerą sezoną startą turėjo Mindaugas, tapo tikrų komandos. Smetimas. Na, jiems absoliučiai atrištos rankos šioje komandoje ir Panajočiui, ir Georgijui, ir metoje dažnai. Tai daro ne... Prieš Okojo, aišku, nerizikuoja ten atlikti metimo Šulskis. Okojo yra vienas iš geriausių lygos top degių, o Šanonas Skoto. Prieš jį, Kalaitzakis. Stringanti kol kas į bet ataką, lieka 4 sekundės ir štai toks. Gana sunku. Gentis atakai skirtam laikui, jo metimas netikslus ir dar vienas šansas pratesti savo puikią seriją Šiaulių. Šiaulė. Komandos draugo mesta kamuolį. Kolinsas. Jo metimas iš trijų taškų zonos. Bet kaip matome, po truputį Nevėžis įsivažiuoja ir tampa konkurencinga ekipa. Iš toli pataiko. 4-2, Nevėžis dabar išsiveržė į priekį, sužaistos kiek daugiau negu 2 minutės. Kevinas Hardy atakuoja iš 3 taškų zonos labai. Urbanas kol kas didelį pasitikėjimą turi iš Antano Sireikos Aurimo. Aukšto ūgio sąskaitoje, 6-as jo taškas. Kalbėjo apie Kėdainių rezultatyviausių Šiaulių komandoje. Kevinas Gamitas atkarpas 10 taškų skirtumų. Hardy atsitraukęs prieš jį Georgios Kalaitzakis, na, leidžiama atakuoti iš toli Kevinui Hardy. Jis padovanoja po 15,3 kamuolio Nevėžis, klaidų atlieka dar daugiau, po 16,6 čia Kendrikas Braunas. Šiauliuose gimė žaidėjas. Noriu pasiekti aukščiausią lygį, žaisti Eurolygą. Μπάγκο τον αδερφό του, το δίδυμο αδερφό του Γιώργου. Στο σοκολαργό έχασε από την ΕΚ. 48-63, 4 λεπτά ακόμα για την τρίτη περίοδο. Πάλι ο Τζόνς, φάουλ από τον Καλαϊτζάκη που προσγειώνεται. Πίνγκστον παραλίγο να κάνει το λάθος, καθώς η μπάλα έφυγε από τα χέρια του. Κάρτερ, πολύ δύσκολο τρίποντο, είναι άστοχος. Απαντώντας στο διψήφιο προβάδισμα του Παναθηναϊκού, έρχεται και η απάντηση. Μουλάμ είναι σήμερα εξαιρετικός. Με τον Καλαϊτζάκη παίζει γρήγορα. Αριστερό lay-up. Σούπερ εμφάνιση. Άθεμα. Μαστρεγαλόπουλος. Καλή. Κροσόβερ. Αστοχή. Ψηλά ο Μητόγλου. Μπαίνει και ο Παναθηναϊκός αυτό το κάδρο. Με νούμερο εννοώ, όχι με την αποσύρση. Η αποσύρση είναι δεδομένη του κόσμου. Και απλώς είπε μια πολύ σωστή κουβέντα. Η εκτέλεση, η απάντηση του Λάγκφορντ στον συμπατριώτη του. Μέλτσον. Επειδή το παρακολουθεί καλύτερα, νομίζω ότι και το τελικό αποτέλεσμα στην Νέα Σμύρνη, Πανιόνιος Άρης. Νίκη του Πανιόνιου, μάλιστα. Τσιβελέκας,
με τον Καλαϊτζάκη. Λιτόπουλος το σκρίνει στην μπάλα, πανέξυπνα. Να το τρίπλο. Λιτόπουλος. Μαγιτόμπε. Από μέσα απόσταση, αστοχή. Ψηλότερα όλων ο Καλατζάκης τον φιλοδωρεί με μια μεγάλο παιχνίδι. Το παίχνει για τα επόμενα χρόνια. Είναι ένα ακόμα καλό παιχνίδι. Μέσα. Ο Μούντι το βιολί του. Τάλτον. Με τρεις κοντούς. Τα βρήκαλα. Τάλτον. Από μακριά σπάρει αστοχή ψηλό. Μεγάλη παίχνιδι που παίξαν και στο ψηλό. Όπως ο Θήμης ο Ρετζάς. Τάλτον. Στέκεται στον αέρα. Πολύ δύσκολο σουτ. Το βγάλανε, εμείς το είπαμε και στην μετάφραση, είναι έξτρα πάσα του Παναθηναϊκού και πρέπει να βγει το σουτ. Τάλτον. Δύσκολο σουτ, αστοχή ψηλά μαζί με ο Λούντζης που κάνει πολύ μόνα. Οι τρεις Αμερικανοί και ο Λούντζης είναι η ραχοκαλιά των τρικάλων. Τάλτον. Σκληρό σουτ. No. Όχι με τον Αβέρεν πάντως. Όχι με τον Αβέρεν. Όχι με τον Αβέρεν. Φανοφίλτς, ο οποίος συνεχίζει εδώ. Να το σου Αβέρεν, να το σου. Κάλετε από, το από τον Καλαϊτζάκη. Είναι με ευκαιρία με τον Καλαϊτζάκη. Εδώ ο Γκίστ προσπαθεί να κλέψει την μπάλα μέσα. Ο Αλέξης Καντός που είναι γεννημένος 27. Θέων αθλητών οι οποίοι είναι πάρα πολύ λίγοι ότι όταν τα πράγματα πηγαίνουν καλά. Κάς Σεμεκελινία. Ο Μάριος Κλιτουνάβιτσος βοδοβάωμα κομάντα ir Κρίστου Παζεμαίτη. Γραζίνσι η αίξτε βυράουσες Άρεν Μπλονκούς, μίνους 6, ναουδιγκουμο μπάλαι, ρουνούλις ταškų. Per daugiau nei 7 minutės Nigelas Heisas iš toli. Ir tai, žvelgiant į visą sezono skaičius, Nevėžis yra dažniausiai klystanti lygos komanda, Žalgiris yra rečiausiai, tai darant ekipa tomo pranašumą. Lendilas, na, turi be abejo prie jo kilti Matas Jūcikas, čia Milaknis daugiau negu daugiausiai kamuolių praranda visoje lygoje Kėdainių krepšininkai po 15,4 kamuolio per mačą. Vidutiniškai varžovams 13. Koksikas. Maldūnas 2-2 nežaidžia. Marius Valinskas. Antroje rungtynių dalyje mums pasiūlys Marijaus Kiltinavičiaus komanda. Be jokios abejonės, kiek geresnis pataikymas taisyklė šiame kelinyje. Galima tą pamėginti išnaudoti. Šulskis iš toli. Netaiklus metimas. Joj. Iš viršaus. Reikėjo taškų. Geibas dėvau. 5 taškai. Ne, nereikia. Užtvaras. Dar kartą iš toli, Geibas Devo. Iš rankų ir perima jį. Dar vienas Lokapo metimas iš toli, šį kartą Tomas Lokapas, Zekas Lydėj. Į krepšį kol kas nežiūrėjo, į krepšį užtat žiūri Karolis Lukošiūnas. Jauskas atsisėdo ant atsarginių žaidėjų suolo, Viniokuo taip pat aikštėje. Dar vienas šansas žalgiriečiams ir Karolis Lukošiūnas. Lieka Kėdainių komanda yra ta ekipa, kuri turi tvirtą charakterį ir niekada nepasiduoda. Heiso to. Vilniaus komanda, o Nevėžis išsiskiria puikia gynyba ties perimetro. Apie tai papasakosiu truputį vėliau. Butkevičius gerai dirbo prieš jį Laurynas Bieliauskas. Čia jau iš trijų taškų zonos. Tai 8 taškus yra surinkęs šis Nevėžio priekinės linijos krepšininkas. Jis rezultatyviausias savo komandoje, o Sirvydis pataiko pirmą minučių ketvirtame kelinyje. Bendžiaus perdavimas Sirvydžiui.
Ir Sirvydžio metimas dviejų potenciumų. Buvo patyręs traumą, nedalyvavo net penkeriose rungtynėse. Ir tai nebuvo sėkmingas ruožas Nevėžiui. Tuleis, nežinau, pataikė vos keletą metimų iš 12 ar 13. Taip, taip, Lukai, bet čia, žinai, čia iš esmės viso Nevėžio toks jau žaidimas, nes komanda suplumu Nevėžė. Tokia jo statistika Šiauliuose neką geriau buvo. Na, bet Šiauliuose ir rungtyniavo, kur kas mažiau Kristupas Žemaitis sugrįž. Taip, ypatingai dabar, kai tas skirtumas nėra didelis, tikrai galima pamėginti tą išnaudoti, Šikšnius iš toli netaikliai. Kaip dažnai būna, per savo gimtadienį žaidėjai žaidžia su dviguba motivacija, su dviguba energija. Galbūt ir šiandien tą pamatysime jų. Prieš Okojo, aišku, nerizikuoja ten atlikti metimo Šulskis. Okojo yra vienas iš geriausių lygos topdegių, o Šenonas Koto. Beliauskui, kad vėl sugrįžtų į tą pikinę formą, su kuria krepšininkas pradėjo šį sezoną. Uleckas iš trijų toškų zonos. Martynas Varnas priima kamuolį prie trijų taškų linijos. Uleckas dar kartą iš toli. Dabar jau ne taip. Uleckas prie prilipęs Georgios Kalaitzakis, bet atsikrato pastarojo gynybą Uleckas. Bet rezultatyviausias ir toliau krepšininkas ne tik savo komandoje, bet ir apskritai. Šios dienos rungtynės jau 13 taškų. Jo sąskaitoje Lukauskį. Sibet apsigina ir išsaugo savo netgi dviejų taškų pranašumą. Uleckas dar kartą iš trijų taškų zonos, dabar jau pat... Žaidas su Betsafe Lietuvos krepšinio lygos lyderiu Kauno Žalgiriu ir na, ten apmėtė kauniečiai tritaškiais Neptūną. Čia iš toli bandė laimę, netlieka labai daug metimų į krepšį per rungtynes. Tačiau kaip pats minėjo, kad na, kol kas dar reikia apsiprasti prie savo rolės, o čia Dave... Georgios Kalaitzakis taip pat grįžo į žaidimą Nevėžio komandoje. Tomas Delininkaitis kiek rezultatyvus polime, bet ir keturis kamuolius jau spėjo atkovoti. Deividas Gailius atakuoja krepšį iš toli. Daug trūko, kad Viniokų būtų pataikęs. Įdomu tai, kad tai buvo pirmasis. Viniokų Adrianas Būvi, Čionsi Kolinzas ir atakuoja amerikietis. Trys taškai su pražanga. Keista. Dar prieš pertrauką Kristupas Žemaitis akcentavo, kad rungtynės nors dabar keletą rungtynių taip pat buvo priverstas praleisti. Čia Justas Kurbanas negali iki pat kėlinio pabaigos laikyti kamuolio aikštės šeimininkai. Dešilsas iš toli, netaiklus metimas ir Spurmanavičius. Akimas Raitas, na čia reikia aišku iš arti pasitikti Akimą Raitą, sudėtingas Raito metimas, geresnių nei 50% taiklumu. Kevinas Hardy iš toli, netaikliai, bet... Tikrai pirmas toks atvejis Kėdainių Nevėžio klubo istorijoje. Labai netaiklus Lipkevičiaus metimas, tačiau Valinskui... Gerai perskaityta situacija, gerai sukurta galimybė metimui. Nepavyksta pasižymėti Normantui, bet Sajus suteikia antrą galimybę komandai ir Paulius Valinskui. Oho, oho. O čia visiškai laisvas Dimša. Dabar analitiškai pradeda savąją ataką. Čiaunsi Kolinsas šiek tiek erdvės metimui turėjo. Žovų gynėjų Nevėžis. O buvi iš trijų taškų zonos meta Dintek Dzūkijos penketukė. Jomantas į dešinę prieš į Vedišėvas. Šiaip ne taip pat stovi dabar gynyboje Vedišėvas. Tiesa, Nevėžis apskritai. Šį sezoną yra ta komanda savotiškas, bet seif Lietuvos krepšinio lygos Robinas Hudas. Nu... Valovėjus. Sirvydis meta Hardeno stiliumi. Nėra. Viskas. Žau komandos draugo mesta kamuolį. Kolinsas. Jo metimas iš trijų taškų zono. Tomasas Volkupas žaidžia ant klaidos ribos. Galiausiai ta riba peržengta ir Nevėžis turi galimybę išsiveršti. Kaslekavičius su kamuoliu Lukošiūnui. Ir Gebenas klysta. Dabar Martinas kol kas persivarinėja kamuolį. Kalaitzakis tą kamuolį vagė. Dabar Viniokvo yra po krepšiu. Laisvas, bet nesiryžo atakuoti dabar. Šulskis, geras perdumas Tarvidui, klysta dar kartelį Juventus. O čia... 14 minučių buvo pataikęs tik vieną metimą iš penkių, visi trys tritaškiai buvo netaiklus.
Čia dar ir kamuolys perimtas, Kalaitzakis aikštės vidury. Jis rašoka prie varžovų antrosios linijos žaidėjų ir jo tiesioginis oponentas lieka laisvas. Butkevičiaus reidas čia įlipo į medį Arnas. 11 minučių aikštelėje. Duot komoti kamuoliai. Čia perimtas kamuolys, kaip pasiaukojančiai žaidžia Georgios Kalaitzakis. Tas Kraufordas įrašo į plakatą Georgios Kalaitzakį. Dabar Kalaitzakis perima kamuolį ir bus tas... Na, čia toks chaotiškas krepšinis. Ir tęsiasi ta chaotiška Juventus. Du kelnius ant atsarginių žaidėjų suolelio. Prasidėjo Mindaugas. Čia Biručius leista kamuolys iš rankų ir Nevėžis apsik. Meta 50 arba didesnių procentų tikslumų. Įspūdingi skaičiai, perimtas kamuolys. Ir dabar Zacharas tampa ir rezultatyviausiu savo komandos krepšininku. Klysta Nevėžis, čia pražangos nėra. Na, nėra, aišku, lengva stumdyti su Arminu Urbučiu. Čia Georgios Kalaitzakis vagia kamuolį Viniokuo. Kol kas Šiaulių Nevėžio krepšininkai. Georgios Kalaitzakis, na, čia jau panašu į... psichologinės bėdas. Bet kamuolį pavyksta perinti. Antrajame rungtynių ketvirtyje. Čia išmuša kamuolį Čiamas be pražangos. Margeriui Normantui. Ir Nevėžis klausimas, ar ne per vėlai. Dabar pataiko tritaškį Panajotis. Klystas Intekdzūkija. Tris keitimus atliks Marius Kiltinavičius netrukus. Vieną pasiruošęs atlikti ir Valdemaras Komičius, Egidijų Dimšą. Mes prieš jį buvo Domarkas, tačiau Šikšnis atėjo į pagalbą. Automatiškai Vedišėvas turėjo erdvės. Čia, tikėkimės, nieko rimto Gilonui nenutinka. Draugai Šiaulių komandoje Arminas Urbutis. Praėjusius du sezonus praleido Šiaulių komandoje ir šį tarpsezonį papildė Kėdainių Nevėžį. Štai, pirmoje rungtynių pusėje, jog būtent Čiamas prižiūrėdavo Normantą. Dar viena nerezultatyvi ataka, tačiau kaip klysta Lietkabė. Tikis, Bieliauskas 13, o kuo pelnė 16, Julius Kazakauskas dar kartą apsigina ir tuoj pat praranda kamuolį Priniškiai. Paulius Danise. Pekovičius to nežinojo. Dar viena Dzūkijos klaida, Georgios Kalaitzakis. Atrodo viską, kad jo komanda... sugrįžtų į rungtynes, Kalaitzakis pelnė 12 ar 11, tiksliau 11. Στο Καλάθης Παπαντονίου όχι, δοκίμασε κάτι νέο αλεϊούπ αλλά ο Καλαϊτζάκης τώρα είναι υποψιασμένος κλέβει την μπάλα από τα φάλτσα η μπάλα στο Καλάθη 26-32 όμορφη συνεργασία του Μαγνητού Παθναϊκού 4,5 και κάτι λιγότερο Καλαϊτζάκης κλέβει θα κάνει προς το Καλάθη το στίγμα του Νοβουγιούκας που χάνει την μπάλα του Χόλ. Παναθηναϊκός και 67-86 Λίποβι. Κλέβει ο Καλαϊτζάκης. Πάω όλα από τον Σαλούστρο. Κοιτάξτε, έχει τρεις καινούργιες παίκτες, έτσι είναι Ρούντι. Ντόρση. Αν και για μένα σημαντική ήταν και η δουλειά του Φουγκάζ, έτσι. Σεντερ φορείς και ο μπάσκετ ανάμεσα δύο κλασικούς ψηλούς. Που είναι περισσότερο εξάρια παρά πεντάρια, έτσι και δύο.
θυμίσω και τα δύο δεκαήμερα συμβόλαια που έχει κάνει ο Θανάσης στο NBA με τους Knicks. Να το εδώ. Καταφωνεί ο μικρός. Δύο μικροί εκεί. Δύο παιδάκια. Σας μάτω Γιούτσικο τάσκας. Γιανκούνας. Ζακουι λίδι. Ήρτσε λίετε. Ιο κάμολι. Ιο μέστα κάμ. Πώς ρόδιμο σέντιαν σαβοπέγε. Σου 12 τάσκου. 4, 3 τάσκου. 4, απκοβότης καμολιές. 5, ρεζουλτατιβές πάρδευμος. Ir 16 naudingumo balų. Įsimetė Nevėžio krepšininkai. Problema tik, kad nepataiko tų metimų aikštės šeimininkai. Nikis Radzevičius gauna bloką nuo Georgios Kalaitzakis. Sentimentalus sugrįžimas į Šiaulius. Visi aišku puikiai prisimename, kad pernai... Υψηλότερα όλο ο Καλατζάκης τον φιλοδωρεί με μια μεγαλοπρετάνη δυσαφήνη για τον Τάλτον. Τάλτον εναντίον όλων τάπα ψηλά από τον Καλατζάκη αυτή τη φορά.